Štai prieš mus Python programavimo aplinka IDLE. IDLE reiškia Integrated Development and Learning Environment. Joje mes galime rašyti Python komandas. Ir gauti user rezultatus. Parašėm komandą, kuri atspausdina porą žodžių. Dabar pabandom sukurti kintamąjį. X lygu 5. Kintamojo tipo nurodyti atskirai nereikia, jis jį supranta pagal reikšmę. Dabar x yra sveikasis skaičius. Pabandom jį atspausdinti. X yra... Ne taip. X yra x. Taip, ir gaunam jo reikšmę. Galime šiek tiek pažaisti. X padidinti... Kiek čia? Dviems. Ir dabar vėl... Painu pirmin ant ankstesnės komandos, paspaudžiu Enter ir automatiškai nukopijuojama ir matom, kad dabar jau X yra 7. Gerai, pabandom atspausdinti iškart daug skaičių. Tam naudosime ciklą. For X in range 10. Range yra funkcija, kuri mums automatiškai sugeneruoja sąrašą skaičių. Print X kart x. Taip. Štai mes įvykdėme ciklą, kuris iš eilės paėmė 10 skaičių nuo 0 iki 9 ir juos atspausdino. Atkreipkite dėmesio, kad ciklo viduje vykdomos komandos yra atitrauktos nuo ciklo komandos pradžios, reiškia, jos papildomai atitrauktos nuo krašto. Tai yra esminis Pythono ypatumas, vienas esminių, kad jis loginį bloką žymi atitraukimu nuo krašto. Galim biškį pažaisti. Taigi, mes galim kelias komandas parašyti, kad jinai atspausdintų šios skaičius ir dar, tarkim, atspausdintų kažkokį skirtuką. Taip. Matome, kad tos skaičius atspausdino ir to pačiu skirtukus. Gerai. Dar verta paminėti, kad range funkcija turi daugiau galimybių, negu parodžiau. Tai yra, galima nurodyti į generuojamo skaičių sąrašo pradžią, tarkim nuo 2, pabaigą, tarkim 10, ir žingsnį, tarkim 2. Jis mums sugeneruos dabar lyginius skaičius nuo 2 iki 10. Taip, 2, 4, 6, 8. Kodėl nėra 10? Čia ta pati istorija kaip ir range tiesiog 10. Pythone, kaip ir kitose programavimo aplinkose, tokios kaip Java, C, PHP, yra masyvai ar sąrašai numeruojami nuo 0. Ir tai yra patogiau turbūt atliekant įvairius veiksmus kompiuterio atmintyje ir gal dar kai kur, bet esmė ta, kad 10 yra šio masyvo galas, bet jis neimtinai įtraukiamas, tai yra net neįtraukiamas į masyvą. Norėdami dar daugiau sužinot range galimybių, galime naudotis Pythono integruotą pagalbą. Help range. Reiškia, help komanda, kuriai paduodė funkcijos pavadinimą, parašo platesnį paaiškinimą, ką ta funkcija gali ir kaip jie naudotis. Galima apskritai iškviesti pagalbos būseną. Help be argumentų. Matome, kad komandinės eilutės pradžioje dabar jau yra žymeklis, kad mes esam pagalbos būsenoje. Kokį tik žodį be parašytume, jinai pabandys apie jį rasti paaiškinimą, kaip jo naudotis ir kokios jo galimybės. Pavyzdžiui, for. Raktinis žodis for, skirtas ciklams. O, kiek čia daug apie jį prirašyta. Na va. Jo sintaksė, plus pavyzdžiai, paaiškinimai, taip toliau. Norėdami išeiti iš šios pagalbos aplinkos, spaudžiame klavišų kombinaciją Ctrl D. Ačiū.